niekada nebuvo taip, kad jis neišsiskirtų iš kitų. Tiek studijuodamas, tiek dirbdamas, sako, nesitvėrė savo kailyje ir nenorėjo būti tykus. Ramybės neskleidė ir įžengęs į politiką. Dabar, sulaukęs 36, jis vėl linksniuojamas. Astrologai jam prognozuoja liūdnus laikus, o spauda mirga aštriomis antraštėmis, kaip netrukus jis bus sudorotas. Tuo tarpu valdininkas dievagojasi, jog miega ramiai, streso neišgyvena ir į visą ką žiūri filosofiškai. Tai kvailys, tai vagys, tai vagys, tai ten, tas yra panašiai. Bet visą laiką taip yra. Pažiūrėkime į fizikos dėsnius. Jeigu molekulė arba atomas juda greičiau, jis kažką užkliudo. Tai nebūtinai išgirsti atsiprašymą, dažniausiai gali išgirsti ir kad pasantymą po velnių. O kita vertus, iš tikrųjų, na, aš nesu darvinizmo teorijos šalininkas, kad viskas turi pasaulyje arba šiuo atveju šiandieninėme pasaulyje eiti natūralios evoliucijos keliu. Aš noriu apšaukti ją. Aš noriu, kad na, keistusi žmonės aplinkui, keistusi miestas. Ir tą galima padaryti. Aš irgi puikiai prisimenu, kai mane vadino Stapo Benderiu prieš 4 metus, kada mes pristatėm miesto viziją, šitos dangoraižius, tiltus ir visą kitą. Taigi, ko tik nevadino, ten kvailiu, ten Stapo Benderiu, ten iš viso dar kažko tai. Bet palaukit. Šiandien tai yra realybė. Tai vadinasi, galima padaryti. Ir man gaila, kad pas mus politikai ir visuomenė nėra žmonių politikų, kurie galėtų priimti iššūkius ir kurie juos patys kurtų. Dešinysis Neries krantas yra tikras mero pasididžiavimas, kurį jis gali ne tik paišyti, bet ir matyti pro erdvius kabineto langus. Jau daug kas iš svajonių gyvendinta, tačiau Artūras Zuokas sako, kad Vilniuje dar turėtų ką veikti 3-4 metus. Po to jis nesisakytų dar didesnio iššūkio, mat jam nepakanka vien statyti namus ar tiesti kelius. Tačiau šis žmogus yra tikras realistas ir keptų karvelių iš dangaus nelaukia. Jolab, kad fonas aplinkų merą klostosi kaip pagal Holivudo scenarijų. Tačiau aš gyvenu realiam gyvenime ir aš turiu matyti ir skaityti su realiom priemonėm. Bet kad aš esu nusikaltęs, kad mane būtų galima teisti pagal baudžiamąjį kodeksą, nežinau, kiek ten 2 ar 3 metai, nu žinot, čia jau, kaip sako, visos ribos peržengtos. Bet net jeigu taip įvyks, aš nepergyvenu. Jeigu nuteis, aš skaitysiu knygas, naujos patirtis, žurnalistinis tyrimas iš Lukiškių arba iš dar kažkur, tai vienintelė problema, aišku, kaip tai šeima priimtų. Bet šiaip šiai vietoj tai yra dar vienas iššūkis. Visai netrukus kalbėsime apie šeimos narių nuotaikas, o kol kas tesakome, jog už maksimalizmą ir veržlumą savame krašte meras nebuvo tituluojamas pranašu. Nors prieš porą metų Jungtinėse valstijose Zuokas buvo įvertintas kaip vienas iš jaunųjų pasaulio lyderių. Ir kaip dera lyderiui, jo gyvenimo kokybė nebepriekaištų. Vieniems jis pernelyg turtingas, kitiems žvelgiant iš vakarų būtų keista, jei nieko neturėtų arba turėtų mažiau. Pasiūlius prisiminti pirmąjį uždirbtą milijoną, meras juokiasi, kad Lietuva nedidelė, turtuolių nedaug, tad visos jachtos ir prabangiausi automobiliai gana nesunkiai suskaičiuojami. Artūro Zuoko stilius taip pat nepigus, tačiau jis to ir neslepia. Pirmąjį milijoną, jeigu taip galima sakyti savo rankose, aš turėjau Jungtinių Amerikos valstybių milijoną 26 metų. Kada pardavėm vieną objektą, pirkėjas buvo Jungtinių Amerikos valstybių ambasada ir už pastatą, ne visa suma, bet pirma suma buvo čekis 1 000 000 litų vertės. Tuo metu, kai aš dirbau karo korespondentu, tai uždirbdavau labai daug tais tuometiniais masteliais. Tai yra nuo 2 iki 4 tūkstančių Jungtinių Amerikos valstybių dolerių per mėnesį. Studentas, 1-2 kurso, tai yra fantastiški pinigai ir visa kita. Didžiuliai honorarai po darbo Bagdade karo metu, bet dirbo tikrai ne dėl pinigų. Paprasčiausiai, kai būna labai retai gyvenime, darbas, jo įdomumas sutampa ir su atlygiu. Ar galima sakyti, kad kažkada jūs buvot pametęs galvą dėl pinigų? Vat, kaip minėjot, kad studentas būdamas, jūs turėjot pirmus tuos didelius pinigus. Ar švaistėtės? Ar buvo tas vyrukas, kuris turi? Aš žinau, kaip pinigai uždirbami ir žinau, kiek reikia pastangų ir žinau, ką reiškia neturėti pinigų. Todėl mano tikslas galbūt dėti ir kad būtų pagrindas, o ne tai, kad, sakykime, juos kažkur tai švaistyti.
Valdininko namai, į kuriuos patekti su filmavimo kamera, nepaprasta iš tiesų mieste skatina daug kalbų. Ištegingai atrodantis iš senos griuvenos prikeltas dviaukštis dar ne visai baigtas. Ir pasak šeimininko, ieškoti prabangos čia neverta, nei dabar, nei ateityje. Juolab nėra ko kalbėti ir apie turtą ar snobiškus akcentus. 96 metais, kada aš nusipirkau pirmąjį butą ir Užupyje, nieks nebūtų pasakęs, kad Užupis taps tuo, ko šiandien yra. Ir tuo metu, kada net ir žmonai rodžiau namelį tokį apleistą ant skardžių, sakau, mes čia gyvensime, tai jinai pasakė, žinai, o gal be manęs? Nes mes stovėjome griuvėsiuose. Sudegęs pastatas 4 metai, kalnai šiukšlių, aplinkui baisi aplinka. Tai vat, būtent tai nėra snobiškumo požiūris, tačiau pamatymas perlo pelenuose galbūt. Ir Užupio Respublikos idėja taigi yra taip pat mano idėja. Ir mano, sakykime, nemažai pastangų padėta, kad Užupis taptų toks, ko šiandien yra. Džiugu, kad yra bendruomenė puikiai, kuri, sakykime, su kuria kartu galima padaryti tą stebuklą, sukurti Užupio Respubliką realiai. Tuo metu tai niekas nebuvo. Aš niekada negalvoju gyventi, pavyzdžiui, Valakumpiuose arba ten Žvėrynė, nes manyčiau, kad tai neverta vietos tokių pinigų. Aš jau būčiau geriau pasirinkęs gyvenimą, pavyzdžiui, Trakuose prie ežero. Toliau, jeigu kalbėti apie jachtas, jachta tai nėra snobiškumo dalykas. Jachta tai yra mano gyvenimo simbolis, mano gyvenimo hobi, aistra. O žinot, kai kalbam apie hobi ir aistras, nebeegzistuoja racionalumo ribos. Ir aš netgi galiu pasakyti, kada mane pirmą kartą dirbant Azote paėmė plauti denio buriuotoje į Kauno jachtklubą, paskui nuvežė į Rygos jachtklubą ir aš plaukiau su Autrimpu jachtą. Tai mano buvo taip pat dar viena iš priesaikų, aš pirmą nusipirksiu jachtą, o ne automobilį. Ir faktiškai taip ir buvo. Nes aš taip Taip, norint pasidaryti kavos, reikia turėti švarių padėlę pirmiausia. Jų yra. Mums pasisekė. Paprastumas ir patogumas gyvenimo kasdienybėje, atvirumas šeimoje, natūralumas bendraujant su nepažįstamaisiais. Toks yra šio vyro būdas. Galbūt todėl Zuokui nieko nereiškia anksti rytą prasilekti per miestą dviračiu, naktį važiuoti į automobilių ar pėsčiomis nukakti į savivaldybės rūmus. Sako, pakeliui sutikti žmonės jį tuina, šnekina, net bando vaišinti kava ar net ryto alumi. Meras neslepia, kad nesykį yra sulaukęs ir moteriškų vilionių, nors garsėja nepriekaištinga šeimų žmogaus reputacija. Matot, kad aš neturiu labai to laiko, kur būtų galima turėti tam tikrą privalomą laiko atkarpą, per kurią galima kažką suvilioti, nes aš laikam bėgime. O žinot, vyrai bėga greičiau negu moteris, taigi šiandien gal nespėja. O šiaip tose aplinkose, kur aš esu, jis dažniausiai yra labai viešus. Ir